Labas rytas. Žadintuvas suskambėjo 8 ryto. Dabar dažniausiai jisai skamba 8 ryto. Aš dar pasivartau kokį pusvalandį, tai jau beveik pusė 9. Susižiūrėjau žemėlapį, liko 2 dienos iki Tronheimo. Kažkas ten apie 180-170 km. Tai gal įveiksiu per 2 dienas. Šiandien bus keli tuneliukai, o rytoj bus daug nelegalių tuneliukų ir jie netrumpi, tokie po kilometrą, po 2 kilometrus. Tai reikės kažkaip, manau, ieškoti aplinkkelio, nes ten eina gal 4 ar 5 tuneliai, taip vienas paskui kitą. Tai jau ant tiek nahalas nenoriu būti. Būtų ten vienas, du, ten per didelį tarpą, tai pravažiuočiau. Bet ten bam, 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 bam ir taip tokia po 2 km, tai jau ten labai naglai atrodyčiau, manau. Tai yra ten to pavažiavimo. Reiks apvažiuoti. Šiandien ką? Reikia keltis, pavalgyti pusryčių. Kadangi vakar prisipirkau visko, tai daug ko turiu. Tai nežinau, turiu platų pasirinkimą. Sumuštiniai arba tunas. Viskas. Dadam. Geras vaizdelis. Tokie debesiukai užplaukė. Na ir va, dabar vanduo nusėdęs. Nes vakar vidurnaktį pasiekė vanduo aukščiausią lygį. Tai va šitie va matosi akmenys, kurie yra apaugę žolėm, tai va jie visi buvo po vandeniu. Aišku, nerimavau dėl to, kad čia bijosiu neišeisti išvažiuoti iš tos salos, bet va, žinau, kad ryte vėl bus nusėdęs vanduo. Pavalgiau, įsilijo, tai čia taip atrodo pakavimasis viduj palapinės. Tai svarbiausia visus daiktus susidėti visas tašes ir tada tik išėjus į lauką greitą dviračio sumeti, sukabini, greit supakuoji palapinę ir pasiruošęs važiuoti. Nėra taip baisu pakuotis palapinė, kaip atrodo iš šono. Darai viską tą patį, tik tais viduj. Viskas, išvažiavau iš savo salelės, truputį pakilo vanduo, bet perbridau, nusiėmė skedus. Dabar jau viskas okei, okay. Žodžiu, pritrūko kokia 10 minučių, kad išbrisčiau visiškai sausai. Bet tokį priejau tapą, kur reikėjo tiesiog truputį pabrist, tai nusiėmė kedus. Ką, lekiam? Lekiam. Stabtelėjau trumpam čia prie parduotuvės pasižiūrėti savo GoPro. Formatuoju SD kortelę, bet nesiformatuoja kažkodėl tą kortelę, aš nežinau kodėl. Turbūt užstrigo. Tai laimė, kad dabar nelyja. Nes jeigu lytų, turėčiau filmuoti su GoPro-ške, o dabar nefilmuoja. Na, aš turiu dar dvi ekstra SD kortelės, tai čia nereikia išsigąst, bet pabandysiu vakare, kai prisijungsiu prie kompiuterio, su kompiuteriu formatuosiu kortelę. Įdomiai. Tuoj po ilgo laiko šoksiu vėl į E6 kelią. Tai jeigu jau 17 kelyje, šitam kely yra jau taip mašinų ir fūrų, tai E6 bus dvigubai. Kažkaip miego noris, slėgis žemas turbūt. Reikės kažkurią dieną pasiimt laisvadienį. Gal Trondheime. Nes jeigu rytoj pasieksiu Trondheime, tai bus lygiai 10 dienų be pertraukų, kaip minu. Hardcore. Nu, jei ne tos kalvelės tolumoje, tai jau jų Lietuva, sakyčiau, gryna Lietuva. Karvutės, laukeliai. Na, bet dar tolumoje iššoka va tie tokie gūbriai. Kur iš karto, o ne, ne, dar ne Lietuva.
nu va. Rytas su lietum, vakaras su saulė. Įdomi čia taip. Norvegija. Orai nenuspėjami. Truputį per daug su tavais susišnekėjau. Virš valandos laiko. Tai dar pusantros valandos paminsiu ir stosiu, nes vlogą reiks sumontuoti. Privažiavau dar vieną tuneliuką ir kas buvo įdomu, kad tunelių žemėlapį, kurį aš turiu apie šitą, buvo tiesiog yra trys spalvos. Geltona, balta, žalia, raudona. Tai raudona, kai negalima važiuoti dviratininkam, žalia, kai galima. Geltona, kai reik pasisaugoti. O va būtent šitas tuneliukas buvo pažymėtas balta spalva. Balta reiškia, kad trūksta informacijos. Tai galvau važiuosiu, rizikuosiu, žiūrėsiu, kas kaip bus. Bet žiūriu, ženklai yra nevažiuoti. Tai reik pasitikrinti, ar jisai trumpas ar ne. Ir apsimoka važiuoti juo ar ne. Visgi pasirinkau aplinkelį. Na, pažiūrėjau. Sukilimo labai kaip ir nėra. Aplinkelis trumpas, patogus. O tas tuneliukas pusės kilometro. Dabar leidžiasi gražia panorama į miestą, bet jame neužsibūnu ir važiuoju toliau. Nu va, tik mane susistaudė policija. Sako, čia sustok truputį. Tai pasakė, kaip ir aš ir pats maniau, kad čianais negalima minti dviračiu, tai parodė, kur galima pažiuoti. Pamojavo man dar policija. Ir čia už pusantro kilometro yra apvažiavimas, toks yra ratukas, žiedas ir įvažiavimas į senai, į šeštą, E6. Tai jį ir važiuosiu ir man bus pačiam smagiau, nes čia labai apkrautas kelias. Draugiška policija. Nu va, pravažiavau viaduku ir šokau į dviračių kelią. Tai net iš dalies gerai, kad ta policija mane sustabdė, nes aš dar būčiau važiavęs kokius 5-7 km E6, o realiai kas per tą mašiną pip, pip. Kas yra retai iš Norvegų, jie čia turbūt labai pyksta, kad aš tuo greitkeliu važiuoju. Nu, čia negalima, man da. Buvo ir kitų vietų Norvegijoje, kur irgi negalima. Hei! Kur važiavau, bet kažkaip nepypino, bet čia taip kažkaip link pietų tie Norvegai piktesni. Na, bet aš dabar dviračiu kelikį. Dar, manau, pavažiuosiu apie 5 km ir stosiu, nes dar aš įvažiuočiau daugiau, oras geras, nėra vėjo, bet, sakau, reikia vlogelį sumontuoti. Na ir tai dar klausimas, ar rytoj Trondheimą pasieksiu, nes dabar iki Trondheimo kažkas apie 100 km. Nu, nežinau, nebent labai anksti atsikelčiu. O kartais būna ir taip. Pagal mepsuose esu lauke, bet šiaip esu naujam dviračių tokia. Vagrinai prie E6. Bet pagal mepsus, tai aš dar kažkur čia klaidžiaju. Dėl man iš pradžių ir buvo ta dilema, kaip čia važiuoti. Viskas aišku. Žodžiu, realybė su internetu dar prasilenkė. Tai štai privažiavau laukus. Pasižiūrėjau per žemėlapį, nėra nei upių, nei žerų, nei fjordo aplinkui. Tik lietuviški laukai. Tai manau, čia kažkur ir stos. Ką aš žinau, čia namukas yra. Čia kažkokia klėtis. Čia žolytė. O šita visa žalia pjaunama kaip šienai. Tai labai neišgulėsiu, manau. Kažkam didelių problemų nepadarysiu. Daugiau nelabai matau, kur čia nakvoti. Nu,
Na, tokiose kelionėse turi nusiteikti, kad visko gali būti. Ir viskam reik pasiruošti. Ne tik gamtos visom stichijom, bet to pačiu reik ir pasiruošti, kad visokių žmonių gali sutikti. Gerų, blogų, draugiškų, pavydžių. Tai va toks tas ir keliavimas dviračiu. Taigi, čia, tik kempinau, montavau video ir prie manęs privažiavo norvegai, kurie, you're living in the gray house, right? Jo, gyveno tenais kaiminystė ir man davė šokolado, dešros and homemade flatbread with sugar, right? Yes. Nice. Awesome. You're the first Norwegians who just came in my camping site. Yeah, I'm not so used to from Norwegians. No. Maybe we bring our tent. Yeah. And also they suggest me a beer, but I'm not drinking, so yeah. Okay, fuck, Vic. Yeah. Moonshine. Hmm? Moonshine? Alcohol or homemade do you drink alcohol? I don't, I'm no. Totally not drinking okay. Alcohol. Even on the holiday weekends or some celebrations I never drinking. Yeah. it's strange for Norwegians, I yes, know. Yes. Yeah. Okay. Nice. So we drive to party. Alright. Yeah, yeah. Nice. Okay. Yeah. Enjoy. Yeah, enjoy. You too. Yeah. Thanks for chocolate. Wow, čia buvo wow. Ta prasme, rimtai, kad taip va privažiuotų, prieitų ir dar duotų maisto, o ne paklaustų kažko, tai pirmieji norvegai, kurie atėjo su vaišėm. Tai nors ir sakoma, kad va, norvegai šalti, bet yra ir šiltų. Mažai, bet yra. Wow, respektas jiems ir čia kaiminėlį, tai nenustepčiau, kad dar grįžtant jie užsuktų, nesakė, dabar važiuoja baliavoti. Tai valgysim, ragausim. Na, o dabar vlogas tikrai baigtas. Iki.